Atsakant į klausimą, kur dėti sulčių pieno pakelius, ar juos būtina plauti, ypatingai rekomenduočiau pakuotės išplauti, jos turi būti švarios, nes konteineriuose kaupiasi pakuotės ne vieną ir ne dvi savaitės, tai atvežus jas rūšiuoti į rūšiavimo bazės, galite įsivaizduoti, koks turinys ir kiek jis gali būti sugadinti pačią pakuotę. Ne? Pieno pakelius ir sulčių pakelius mes rūšiuojam, tai taip, juos reikia mesti į plastiką ir juos į toliau keliausi perdirbimą.